Sveiki visi. Savaitgalis. Sugalvojau išėti žygį. Galvojau, ką čia nuveikti tokio. Ar žvejoti važiuoti, ar kur. Tai va. Sugalvojau vieną vietą patikrinti. Sugalvojau vieną upelį patikrinti. Pasižiūrėti, kokios ten sąlygos, ar yra vandens iš vis. Žinau, kad ten yra upėtakių, bent jau teoriškai turėtų būti. Pats nesu nei vieną ten pagavęs, nei žvejojęs nesu tenais. Tai va, pirmas toks žygėlis bus patikrinti. Pasižiūrėti, kaip ten kas atrodo, kokia situacija. Dabar kažkur minus 3, minus 4. Galvojau biškelį kitur važiuoti, bet irgi upėtakių gaudyti. Bet kadangi minusas, tai sako, žiedelį vis tiek šalts. Šūdas gausis, tai va, tiesiog pasivaikščiosiu, pastovyklausiu. Skaniai kažką išsikepsiu pavalgyti. Pasigaminsim ant laužą ir pabūsim gamtoj. Tai va taip. Kas čia dar? Dabar šiek tiek sumažinau video kelimus. Nes šiais metais planuoju daugiau kūstis sode. Tai va. Bet apie sodą papasakosiu gal. Tai va. Likit kartu. Toksai. Grįžis. Šliup. Ir laimėjo. Čia gal geriau matysi. Toks kaip dinozauras. Tai va, neperseniausiai radau kurtinių pėdsakų. Tai jeigu yra čia kurtinių, tai turėtų būti upelį ir upėtakio. Vidury miškų, miškiausių. Šiukšlių konteinerį su popieriu. Nieko nesupratau. Tai va. Kaip supratot, jau siekiau upelį. Tai va taip viskas atrodo. Kokie 2-3 metrai pločio. Vien smėlis. Einam, ką žinau, kur einam. Varysim vieną pusę. Palitau upeliuką pasidaryti. Kas ten gero. Bet to konteinerio čia užsivesti nesuprantu. O, čia kaip šlapia visi pelkinai. Teoriškai yra kur užmesti. Praktiškai čia sunkiai. Pavyzdžiui, gabė sukuriuoja. Matosi. Vableriuką nuplukdėjai. Čia danėlė. Matosi sukuriuoja. Vanduo. Giliau. Koksai geras metras. Yra
tarp tų visų šakalių gal ir sėdėt gali. Koks upėtakis. Taip nesveikai vingiuoja upeliukas. Geras, ką tik pabaidžiu dvi. Tai va, pagaut nepavyko su kamera, užfiksuoti kurtinių patelių, bet kad tikrai ten jos buvo, tai 100%. Tokios didelės dvi raibas vištas. Greičiausiai ten kažkur pasiliko eglinė. Hrien pamatysiu. Daug visokiausių šaltinių išteka. Einu tokio kalnelio viršum, kad geriau matytis. Ten kažkur toliau teka upeliukas. Nežinau, ar matas, tikriausiai matas apačioj. Belia kiek medžių ir už tų medžių upeliukas. Slėny. Aš va čia pėdinu. Neslėgiau. Dėl per tas rastus kubaros. Belekiek rastų. Belekiek visko. Kad žuvies čia yra, tai aš net nebejauju. Tai kaip jie pagauti šitam prudelį, norėjau sakyti. Tai nėra kol kas minčių. Ne tau heiterį išbrėjo iš kišenės. Visur belekiek visko. Tai va, labai gerai vietą įsikūrė, va, toks skardis, slėnis, kitoje pusėje upelio, irgi toks skardis, tai šito dauboj, jokio vėjo, jokio, nežinau, drąsikinimuose, orų neturėtų būti, gal tik tai šaltis iš ryto turės pareiti, nes čia žemiau, bet šiaip. Bet šiaip viskas ok. Tai va. Vakarienį dešrelės su ispaniška bundė ir salotam. Dar turiu vištienos krūtinėlės, šokolade ir kitų razinų, nomėdas dvi, arbatos. Nu va.
manau, čia pereiks tą maistą. Tai va, įsikūriu tokiam, nežinau, kaip čia pusiasalį, ne pusiasalį, net sunku pavadinti. Visur aplink upelį yra tokios pelkės. Na, tiesiog šlapė. Matas, čia vasara dėlė kaip apaugo. Tie krantai, tai sunkiai praeisi. Briedžiam, stirnam, velniam, manau, čia rojus. Tai va. Bet žvejoti, tai nu, ką aš galiu pasakyti, įmanoma. Bet tave pamatys visas upėtakis iš kilometro. Ir iš tikrųjų net nežinau, nu gal čia tarp tų šakalių ir būtų koks sėdėtų. Tai jo, karšta, blemba. Bet ten toks iškišuliukas. Ten labai tokia nebloga vieta. Įsirausia po šaknym ir dar medžiai užstoja, bet užmesti ten į tą posūkiuką. Ir matosi dobelė dar. Ledas, pats pažiūrėkit. Gal kokių mažučių ir sėdi tokios dobelės. Gal ir ne. Bet viskas keuriai prasišviečia visas dugnas. Salotos ir vištienos kepsnelį su duona. Nu ką, pavalgiu. Išsikepiu paskutinės dešros. Su salotom, su duona. Tai va taip, ką aš žinau, kas šitą dalyką. Pakimarint, pasišylit. Ir va įsimeguoti. Tai va, bus šis metais ne tik video apie žvejybas, bet ir apie sodą. Sadinsim visokius abrikosus, slyvas, kriaušės, trešnės, vyšnės, sedalas, žilakrūmius, pūkotukės visokiausias ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va. Šis metais dar bandysiu pakartoti tas visas žvejybos, kurios, na, pavyko. Tai linų žvejyba, galbūt karšių žvejyba, gal pabandysiu, nežinau, rimčiau užsimti prie namų. Yra vietų, kur meknės gyvena ir tikrai stambios. Tai vat, jų reiks pabandyti. Salačiai. Niekaip neina paragauti. Praeitą sezoną bandėm vis taip kaip. Niekaip. Tai vat, šiais metais reikia kažkaip prasimušti, prasilaužti. Tokių sunkiau pagaunamų žuvų. Tai va. Nu, va taip kažkaip trioba atrodo. Hamaką jau pasikabinau. Čia kuprinė kaba, kuprinės apsauga nuo lietaus. Kas
vyra. Kažkieno kiaušai kaba. Labas rytas. Biškį pakuojamės. Atsibodau belę kaip žolda. Visi minus 3. Tai va, kas čia dar. Naktį turėjau svečių. Susiduot. Šalta, jau miegu. Šalta, miegu, girdžiu, kažkas vaina iš to pakraščių kalno. Eina. Ir pysik vėjas papūtė ir tentas mano sujudėjo, toks kaip, nežinau, kaip medžiagos gabalas sujuda, toks kaip būrė išsipūtė. Vės sniego dar kelias snaigės nupūtė nuo viršaus. Girdžiu, tik tuduk, kai pasileido, ten elnės gal buvo. Na, iš tokios masės svorio, ne briedis, bet ir nestirna. Tai kai nešės šakos, tik triokš, galvoju, bulema nežinau, užsimušė šakų visokiausių. Žmonės matot, visų greičių įsivaizduok, telnės nešas per va tokį, va, kemsyną, brūzgyną. Nu, belia kaip. Nežinau, išgazinti gal neišgazino, bet garsas tai buvo efektyvus. Tai va, turim naba kažkur apie minus 3, 4. Pirštai šalą. Puodai vandens pasisėmiau arbatai. Arbatai vandens pasisėmiau. Į puodą pasidėjau. Vis tiek, kol mėgmašys įlankščių, tai užšalo. Ledukas spėjo užsidėti. Tai įsivaizduokit, kas būtų su jūsų meškerės žiedeliais. Toj pradės rašyti visokie dalbajobai. O, tik užsidėk ten Baby Johnson'ai alėjuko. Susikiškite, žinot, kur tą alėjuką, ten, kur saulė nešviečia. Nifiga jis nepadeda. Kai minus 1, gal dar ten kažkiek. Tokį orą pamiršk. Tai va, lauksiu pavasario. Greičiausiai kitą savaitgalį varysiu darbuotis į sodą. Tai nežinau. Sakysit, ką tokiu metu galim veikti sode. Patikėkit, belė kiek yra reikalų. Duobės reikia pasiruošti. Dar gal kelias senus medžius išsipjauti. Pašalo nėra. Galim laisvai savo žemės kapstytis, lygintis, taip toliau ir taip toliau. Tai va, aš valgysiu, jūs žiūrėkit. Taip atrodo voverės pėdsakai. 4 pėdutės. Čia užpakarinės, čia priekinės. Ir
Šukavo. Prasilenkiam. Šyrit. Ką toliau varėjom? Va, ten lapės pėdsakas. Irgi link upės nuvėjo. Šviežiai, šviežiai. Mačiau tik užpakalį. Čia viena prabėga iš ten. O kita ten toliau. Kažkur nurūko. Vienu žodžiu. Gyvenimas miške vyksta. Šviežiai elnio pėdsakai. Ne vieno. Eita praeita banda pravarė. Rytiniai elnio pusryčiai. Kaip atrodo. Šviežiai nuvaryta. Pušis. Žiūrėjas, graužia, prigraužia. Tai nebras. Geras. Na šakučia. Na visur. Tokias vietas verta patikrinti dabar. Elniai ragus metą, tai ką žinau, galiu rasti ne tik nuograužų kažkokių, bet ir ragus. Tai va, šansų mažai, bet prie pat kelio, sako, pasižiūrėsiu, apdrūk. Jau nalynas. Ką čia man reiškia, tai 3 metrus paėti. Tai tiek būtų šitam kartui. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.